Į incidentą Kerčio sąsiauryje sureagavo ir Lietuva. Prie Rusijos ambasados šiandien surengtas karinius veiksmus smerkiantis protestas. Briuselyje viešinti prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad Rusija ciniškai pažeidžia tarptautinius susitarimus ir įsipareigojimus, bei paragino nedelsiant išlaisvinti neteisėtai užgrobtus laivus bei jų įgulas. Vakarykščiai veiksmai Azovo jūroje, Kerčio sąsiauryje yra visų įmanomų teisės normų pažeidimas. Už tai reikia palaikyti Ukrainą ir parodyti Rusijai, kad Ukraina nelieka viena. Ir todėl aš manau, kad dauguma žmonių čia ir tie, kas atėjo, ir atėjo tam, kad parodyti, kad Ukraina nėra viena ir kad iš Rusijos ambasados visi pamatytų. Ukraina faktiškai yra frontmenas, ane, jinai gina dabar mūsų visus, visą Europą praktiškai. Nu, nesakykim visą pasaulį, bet gal, kas žinau. Jiems dabar tenka nešti visą šitą naštą gynybos, o mes turime būti su jais, mes turime juos palaikyti. Jeigu mums visiems rūpi mūsų visų ateitis. Aš manau, kad aš šitoj vietoj sutikčiau su Nemcovo išsakytą nuomonę, kodėl taip vyksta. O todėl, kad jisai yra, nesakysiu garsiai, aš apie Putiną. Jeigu anksčiau buvo vidaus konfliktas traktuojama kažkaip, tai žmonės gal kažkaip tai bandė patys save apgauti, kad tai ne karas, tai vidaus konfliktas. Dabar mes visi matom, kad yra tikras karas. Karas Europoje. Jie, tie, kurių nėra, akivaizdžiai vakar akiplėšiškai parodė, kad jiems nusispjauti visus nutarimus į Minsko susitarimus. Ukrainiečiai vakargi neparodė jokios iš savo pusės pasipriešinimo pozicijos, o iš Rusijos pusės buvo tikra agresija. Užsienio reikalų ministras prabilo, kad vien kalbų ir pasmerkimo nepakanka, Rusijai turi būti atsakyta sankcijomis. Savo ruoštų Ukrainos ambasadorius Lietuvoje dėkoja lietuviams už pagalbą ir sako, kad tai labai pavojinga situacija ne tik Ukrainai, bet ir visai Europai. Sankcijos, nu tai sankcijos, be jokios abejonės, sankcijos, grįžti reikalavimai, pasiekmės tam tikros ne tik tai pareiškimais, išreikštis rūpnio nepakanka, čia yra tiesiog jau konkretus koviniai kariniai veiksmai. Tai ne tik kritinė situacija Ukrainai, tai labai pavojinga situacija mums visiems gyvenantiems Europoje. Tai ne vien įstatymo pažeidimas, tai ugnies atidengimas ir situacija pati yra daugiau nei rimta, ji labai pavojinga. Mes pasirengę pirmiausia tęsti pastangas įspręsti visas problemas diplomatiniu, legaliu būdu. Taip matome galimybę spręsti problemas, bet žinoma, esame pasirengę ir apginti save.